Smarkiai išaugus dviračių paklausai visoje Europoje, Šiauliuose veikianti dviračių gamykla Baltic Vairas dar šiemet įdarbins apie 70 šaltkalvių surinkėjų. Investavome šiemet pakankamai daug lėšų į elektrinių dviračių surinkimo liniją, todėl šiemet esame pasiruošę įdarbinti apie 70 žmonių, kitais metais taip pat planuojame plėtrą. Baltic Vairas – viena iš didžiausių Europoje dviračių gamyklų, kurioje sekundžių tikslumu organizuota gamyba, patogiai įrengtos darbo vietos. Ilgalaikiai užsakymai leidžia įmonei nuosekliai didinti gamybos apimtis ir kurti stabilias darbo vietas. Man tai asmeniškai tikrai yra čia gerai dirbti. Čia jautiesi stabilus ir saugus. Sakysim, tam tikros krizės metu ekonominės nėra atleidžiami darbuotojai. Jeigu būna kažkokios tai prastovos surištos, kaip dabar va su karantinu, tai vis tiek darbuotojams tas prastovas apmoka ir tikrai tas saugumo jausmas labai daug lemia. Visiems žmonėms aktualu yra koks atlyginimas šiais laikais, tai kaip pasakai, tikrai tu tiek čia uždirbi, nu taip, aš tiek čia gaunu tos algos. Savaitgalį yra laisvi, šventinės dienas yra laisvas, atostogos tau yra sutikimas, tikrai labai gerai. Naujam žmogui čia nėra sudėtinga, nes ekrane yra viskas rodoma, atvažiavo dviračio modeliukas, viskas yra rodoma, ką sudėti, kokią detalę, kokį varžtą ir nufilmuota yra, kaip padaryti šitą. Tai jau maždaug prieš metus išmokau savo operaciją labai greitai, išmokau dar kelias, per metus pasiekiau trečią kategoriją. Kuo daugiau išmoksti, to įdomiau ir pačiam. Dar plus atlyginimas nuo to kyla. Tai. Kas mane pirmiausia sužavėjo, tai labai aukštas darbo organizuotumas. Tiek meistrų, tiek vadovų, tiek kolegų. Tvarka labai patinka, kad viskas yra sustatyta, sustyguota. Jau esu pakvietęs ne vieną ir ne du, čia dirba keletas mano draugų. Tiesiog pabandyti tikrai verta. Ateikit, prašau, visi, bus ok.